Nepastebimai prabėgo 30 metų ir štai Liepos pirmąjį savaitgalį ir aš ten buvau, ir aš juos mačiau, ir aš su jais kalbėjau. Ir tai kas tau yra štai 2011 metais, tai kas prieš 30 metų, na, buvo dviejų draugų susibūrimas? Nu, paprasčiausiai tai yra mėla, kad mūsų sambūris jau 30 metų egzistuoja, tai yra numeris vienas. Tai draugai daugiau mažiau yra litiškiai, kurie su muzika susiję, tai tas mus jungia. Nu ir be to, pas mus ir bendravimo nuotaikos amžinai būna tokios. Bet štai prabėgus 30 metų, per tuos 30 metus galima surasti žmonių, kurie, kiek suprantu, kiekvienais metais tuo pačiu laiku atvažiuoja čia prie Gluko. Jo, taip, tie atvažiuoja žmonės, tikrai yra iš mūsų grupės žmonių, tai keletas, kurie tikrai laikosi taisyklių ir 30 metų drausmingai važiuoja. Kitas momentas yra tiek žmonių, kad pas mus yra ir ta muzikantų tarpė, kurie jau šiandieną yra, aišku, amžinai atilsi, tai mes juos amžinai mėgstam irgi taip pat pagerbti. Be to, kaip ir minėjau, svarbiausia mūsų tas muzikinis variantas. Mes buvom tie muzikos rezistentai, galima taip kartais pavadinti, kad mėgom tą muziką, tada tą muziką nelabai galėdom paklausyti, kadangi tik Liuksemburgo radijas gal buvo atidarytos durys. Šiandien mes klausom viską ir šiandien prisiminam tuos laikus. Nu, taip pat ir tas hipių judėjimas mums buvo irgi įaugęs į kūną. Aišku, nebuvom gal mes tie hipiai tikrieji, bet tokios nuotaikos, kurios vyravo mūsų smegenyse, tai gal ir buvo daugiau tokia laisvės potraukis, kad bandyt žmogui atsipalaiduot ir niekada nebūt suvaržytam kažkokiu tai standartų, varžtų ir panašiai. Taip, kad šiandien ta mūsų grupė būtent tokia ir yra. Taip, bet čia dabar galima sutikti ne vien tik tai alitiškių, ne vien tik tai vilniečių, kauniečių, bet štai ir šiandien vaikštinėdamas žmonės iš Olandijos, iš Anglijos, iš Vokietijos. Bet to jau trečioji karta, ku gero, Glukoidu suvažiuoja prie Glukoje ežero. Tad ar tiksliai žinai, iš kur žmonės susirenka? Jo, taip, mūsų ta Glukoidu kompanija pasklydo po pasaulį. Čia natūralu, Lietuva šiandien atvira visiems ir irgi išvažiuoja taip pat ir laimės iškoti ir panašiai. Bet jie vėl sugrįžta, vat kas ir labai mus džiugina. Jeigu mes visą laiką matom juos čia prie ežero, pašnekam, dalinamės įspūdžiais, tai aš manau, kad tai yra nuostabu. Na, o pats bandėjai skaičiuoti, iš kiek šalių, iš kiek miestų žmonės Liepos pirmąjį savaitgalį čia susirenka? Nu, kartais tenka, pavyzdžiui, jeigu šiandien minint tą dieną, tai yra iš Olandijos svečių, yra iš Londono. Nu, šį kartą taip, bet paprastai būna ir iš Vokietijos, iš Airijos, Norvegijos, žodžiu, matosi, kad mūsų ta kompanija išsklidus tikrai po pasaulį gan plačiai. Glukas tai ne vien tik tai Liepos pirmasis savaitgalis, tai ir tavo Glukoidai, tai yra tinklalapis, kuriame jūs bandote dalintis, nežinau kuo, savo įspūdžiais, savo gyvenimo patirtimi, pagaliau savo prisiminimais. Kas tau yra tas tinklaraštis, nes tu esi pagrindinis jo veikėjas? Nu, mėla girdėt, kad aš jau ten pagrindinis, bet principas taip. Čia kartais irgi sakoma Glukoidai, tai vat Alytaus yra toks tinklaraštis, kuris net nesivadina blogu, nes ten aš skaičiau kažkur tai, kad mes neblogas, ten nes nėra vieno autoriaus, ten yra keli žmonės. Aš norėjau visą laiką taip, kad pritraukti visus alytiškius, tie, kurie yra, kaip minėjau, biskį hipeiskų pažiūrų, tai vienas momentas. Antras momentas būtų su muzika susiję. Ir trečias momentas tas kultūrinis, postkultūra. Aš jau nevadinčiau, kad mes ten esam meno gerbėjai, žinovai, kritikai ir taip toliau, bet kad būtume tie žmonės, kurie laiptelio aukščiau biskį palipę, sakykim, nu, vėl pasakys Zilbus, sakys, sako kažką tai tokio negero. Bet principe mes norim biskį aukščiau būti nei įprasta gyvenimo tos dogmas mus reguliuotų. Vis dėlto dušėje jūs išlikote tokie patys, ar ne? Amžinos laisvės, amžino to kelio paieškos procese, ar ne taip? Taip, tai šventa tiesa. Todėl, kad ir šiandien dienai tos pačios problemos, kaip ir, sakykime, hipių laikais buvo, taika, daryk taika ir mylėkis. Tai bus, man atrodo, visada bus yra saugu, gerai ir visiems bus, visi bus patenkinti. Šiandien yra taip, šiandien per daug pykčio yra tam gyvenime. Ir tas mus irgi kartais, mes, jeigu pastebėtum liūdai, mes mūsų kompanijoje niekada nesivysto kažkokios politinės temos, nes visi turim pažiūras, bet kaip mes mokam, sakau, tikrai šitoje kompanijoje yra įvairių politinių pažiūrų žmonių, kurie tas politinės pažiūras puikiai suderina ir moka kompromisą surasti ir panašiai. Sakau, gal net kartais ir parlamentas galėtų pasimokyti iš mūsų tolerancijos. Kalbėjo Glukoidų įkūrėjas Gintas. O Glukoidai tai ir mokytojai, ir psichologai, verslininkai, ir laikinai uždarbiaujantis gydytojai, ir tapytojai, inžinieriai, ir laisvai samdomi žurnalistai, kompozitoriai, ir muzikantai, architektai, ir fotografai, vertėjos, ir laborantės, vairuotojai, ir statybininkai, studentai, ir moksleiviai, darželio lankytojai, ir kai kurie dar laikinai ropojantis grindimis. Kuo
jūs vardu? Aš vardu Agnė. Agnė, kas tavo yra gliukas? Gliukas tai yra pusė mano gyvenimo, nes čia dažniausiai atpalaiduojam, visi atvažiuojam, išgirstam daugiausia ir gražiausia gyvos muzikos. O kad daugiau niekur nėra galimybės išgirsti gyvos ir gražios muzikos, kaip tu sakai? Žinoma, yra, bet čia man kažkodėl muzika yra mieliausia dėl to, kad atlieka visi pažįstami žmonės, visi žmonės myli mano širdį. Ir kiek metų? Tu jau lankaisi? Pirmą kartą čia apsilankiu, būdama 5. Tuo laikotarpiu dar nieks nežinojo, kad čia galiu kažką tai pasiekti tarp šitų žmonių. O dabar kažkaip pasikeitė viskas. O dabar tu pagrindinis balsas? Aišku, aš savęs kaip visada nenoriu aukštinti, bet daug kur rašo, kad aš esu glukoidų šviesuliukas. O šiaip gyvenime ne glukoiduose. Tu dainuoji? Taip, dainuoju. Lankau užsiėmimus mokykloje ir kai kur pasirodau. Dažniausiai čia. Ką tu mėliausia dainuoti vis dėlto? Mėliausia man dainuoti ramės sielai dainas. Nenoriu įsišokti, nenoriu ką nors tokio labai jau pasirodyti. Tiesiog tokias dainas, kurios yra mielas širdžiai ir mielas ausiai. Galima sakyti, kad tu esi antroji glukoidų karta, ar ne? Taip, taip, antroji. Vien rinksim glukomis. Vertinsim žavės akis, nugalėtojai prie laužo, dovanosim vainikus. Agnė jastidai dainuoja, dzilbus bitlus repetuoja, kai Albertas uždainuoja, net senjoros ašaroja. Virgis Gintas tai pradėjo, jų draugai čia sugužėjo, jų vaikų visa armada ir anūkų kanonada. Viens, devyni, aštuoni, vienas, ši data visiems brangi, ši data ir buvo startas, susitik po pušimi. Viens, devyni, aštuoni, vienas, ši data visiems brangi, ši data ir buvo startas, susitik po pušimi. Viens, devyni, aštuoni, vienas, ši data visiems brangi, ši data ir buvo startas, susitik po pušimi. Pušimi, susitik po pušimi, susitik po pušimi. Tavo nuomonė, kiek gliukas ir ta bendruomenė dar turi šansų gyvuoti? Nes jeigu jau trečioji kartą atvažiuoja, tai vadinasi tam tikras idėjos tasos, na tas procesas jis vyksta, tu jo negali staiga nutraukti arba Gintui nebenorėsis važiuoti ir jis nebevažiuos. Nu, dabar kadangi jis jau įsivažiavęs, tai iš karto sakau tiesiai ir šviesiai. Sakyčiau, kad tikrai jisai nesustos ir mes net vakar pajaukavome su Virgiu Beiša, tarp kitų mano geras draugas, habilituotas mokslų daktaras Virgis Beiša. Mes dviesi ir sugalvom šitą visą aferą, taip jau kabutėse. Tai net pajukavom, kad mus irgi dar po 30 metų čia anūkai ir pronūkai atstums su vežimėliu. Į burnytę įkiš kažkokį vamzdelį ten pamaitins, bet mes dar būsim su glukoidais. Kalbėjo glukoidų įkūrėjas Gintas. Kas tie glukoidai? Tai Alytaus ir Kauno, Marijampolės ir Vilniaus miestų piliečiai gyvenantis Nyderlanduose, Jungtinėje karalystėje, Airijoje ir Vokietijoje. Tad nebejoju, kad ir po šio 30 jų susitikimo prie gluko glukoidų tinklaraštėje jūs dar surasite daug įdomių šio susitikimo momentų ir akimirkų, o svarbiausia bendrumo jausmą. Looking for love with the strength of a new day dawning and the beautiful sun. Three, four, Trys, keturi, trys, keturi.